Labas vakaras, tariu Jums ketvirtadienį balandžio 19 dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtą žinias. Vaikų darželiuose žarnyno infekcijų protrūkiai. Akcija Darom Achemoje duoda itin gerų rezultatų. Lobovas reikalauja tvarkos policijos komisariete. Vairuotojai privalo nurodyti automobilio pastatymo laiką. Net trijose Jonavos vaikų lopšeliuose darželiuose žarnyno infekcijos protrūkiai. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro prie sveikatos apsaugos ministerijos Kauno departamento Jonavos skyriaus specialistai informuoja, jog auga žarnyno infekcijų atvejų skaičius. Šį pavasarį jau registruoti 68 žarnyno infekcijų susirgimo atvejai. Lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, žarnyno infekcijų skaičius šiemet padidėjo net 16%. Iš visų susirgusių 36% sudarė iki mokyklinio ugdymo įstaigas lankantis vaikai. Jonavos iki mokyklinio ugdymo įstaigose, tai yra Jonavos lopšeliuose darželiuose Dobilas, Žilvitis ir Lakštingalėlė, užregistruoti žarnyno infekcijų protrūkiai. Susirgo du ir daugiau vaikų, kurie epidemiologiškai susiję. Susirgusiems buvo nustatyta nepatikslinta žarnyno infekcija, kuomet ligonių nebuvo atlikti laboratoriniai tyrimai. Rotavirusiniai ir norovirusiniai gastroenteritai salmoneliozė. Virusų sukeltos žarnyno infekcijos dažniausiai pasireiškia vėmimu, viduriavimu ir karščiavimu. Šios infekcijos pavojingos, kadangi vemiant bei viduriuojant, organizmas netenka daug skysčių ir gyvybiškai svarbių mikroelementų. Dėl to gali kilti grėsmė gyvybei. Skirtingai nuo bakterijų, maiste virusai nesidaugina, tačiau ilgai išliekant įvairių daiktų aplinkos paviršių. Esant 4-20 laipsnių temperatūroje, jie išlieka gyvybingi kelis mėnesius, tačiau greitai žūsta veikiami chloro turinčiamis dezinfekuojančiamis priemonėmis ar virinant. Dėl atsparumo aplinkoje ir labai mažos užkrečiamosios dozės virusai ypač greitai plinta vaikų ugdymo įstaigose, kur yra glaudus buitinis sąlytis ir nepakankama rankų higiena. Specialistai primena, kad pajutus pirmuosius užkrečiamosios ligos požymius – pykinimą, vėmimą, viduriavimą, pilvos skausmus, karščiavimą – nedelsti ir kuo skubiau kreiptis į savo šeimos gydytoją. Siekiant išvengti žarnyno infekcijos plitimo, tėveliams, kurių vaikai lanko ugdymo įstaigas, rekomenduojama informuoti ugdymo įstaigą apie savo vaiko sveikatos būklę, kad kuo skubiau būtų imtasi profilaktinių priemonių. Patikimiausia profilaktikos priemonė nuo sunkių rotavirusinės infekcijos atvejų – skiepai. Nuo šių metų rugsėjo Lietuvoje vaikai nemokamai skiepijami nuo rotavirusinės infekcijos. Pavasarį, balandžio mėnesį visuose Lietuvos miestuose vyksta švarinimosi akcijos. Prie šios švarinimosi akcijos Darom nuolat prisijungia ir akcinė bendrovė Achema. Kaip ir kiekvienais metais bendrovė Achema prisijungia prie visuotinės akcijos Darom. Kiekvienais metais pasirenkama viena ir ta pati teritorija – dviračių takas prie Neries nuo geležinkelio tilto link bendrovės Achema. Kaip sako laboratorinės kontrolės cecho viršininkas Marius Brazlauskas, žmonės jau yra įpratę prie šios akcijos. Žino, kad tvarkytis reikia ne tik namuose, bet ir savo aplinkoje, kurioje gyveni ir dirbi. Nu, sąmoningumu skatina, kaip paprastai. Aš nežinau, kaip ir namuose. Nei mes tiesiog žmonės jau yra sąmoningi ir niekas nemėto aplinkui. Tai va, tai einam pasižiūrėsim prie Neries kaip žvėjai. Pažvėjosi tik tai šiukšlės. Nu, stengsimės taip. Kadangi bendrovės darbuotojai nuolat tvarko tą pačią teritoriją, yra lengva stebėti konkrečios teritorijos metų rezultatus. Ar šiukšlinimas mažėja ar ne? Jo, pernai metais surinkom apie toną 400. Tai panašiai čia tvarkėmės apie 700 arų buvo, nu, netoli hektaro. Tai taip pabandžiau primesti, gaunasi, kad kiekviena mūsų tvarkoma mare buvo beveik po 2 kg šiukšlių. Na, tai toks nemažas kiekis. O 2016 surinkom dvigubai daugiau, buvo apie 2,8 tonus. Bet tai galima teikti, kad vis dėlto tų šiukšlių mažėja ir tas sąmoningumas galbūt ir ateina. Tai dėl to ir einam, kad mažėtų. Tai gal akciją Darom du kartus per metus reikia daryti?
Mes pas save teritoriją darom kiekvieną savaitę, o čia už teritorijos, manau, kad užteks vieną kartą per metus. Paklausus bendrovės Achema darbuotojų, ar reikia tokių akcijų, atsakymai vienodi – reikia, nes mes visi norim gyventi tvarkingoje aplinkoje. Aš kaip ir visi Lietuvos piliečiai prisijungiau kasmetinės tos akcijos, kad gamta būtų švaresnė, kad mažiau būtų šiukšlių. Kad gražu būtų. Kad būtų tiesiog gražu. Sakykit, ar per tokias švarinimosi akcijas tenka rasti kokių nors netikėtų dalykų, ne vien tik tais buteliukai ar popieriukai? Gal kokį švirkštą radote netyčia, ar šiaip kokią pusę padangos? Taip, praeitais metais mes radom suneštą batų, greblių galų visokių ir tiesiog suvežta nuo šiltnamio plėvelė, kuri tikrai daug metų nesuyra, tai va tą surinkom didžiulį kiekį, nemažai kokių. 4-5 maišus žmonių privežta ir surinkom. Bet ir galima net nusistebėti, kaip žmonės... Aš nesuprantu, kaip žmonės sugalvoja, kad atvežt kažkur į pievą ir išmesti. Jeigu yra savartynai, tam viską, aš nesusivokiu. Savo norų dalyvauju kelinti metai, norisi susitvarkyti ir smagu sudalyvauti su kolektyvu. Po to dar ir sausainių su kava gaunam. Gamtoj pabūnam ir apsitvarkom. Tai labai, labai gera čia ta tradicija tokia. Praktiškai kaip ir poilsis, ir naudingas poilsis, ir pasitvarkot, ir šiek tiek pailsit grįna. Žinoma. Aš pats dviračiu važiuoju visą laiką tuo taku, tai smagu po talkos važiuoti visada, jokių šiukšlių nesimato. Ir aplamai sakyčiau, kad jau sumažėjo, nes kiekvienais metais darom tą talką, tai jau tiek neprisikaupė, kaip pirmais metais buvo. Kiekvienais metais vis važiau turbūt, taip gauna. Netrūksta, bet tai jau lengviau sutvarkyti. Bet vis tiek reikia apsiginkluoti pirštinaitės, šiukšlių maišai. Žinoma, tai va gaunam viską, pasiruošę dabar iškart pulsim tvarkyti. Ačiū Jums už pokalbį, gerą darbą. Ačiū Jums. Tai turbūt išpilietiškumą, kad būtų tvarka, kad būtų švara. Su visais kartu, su bendradarbiais. Su bendradarbiais, taip, linksmai, praleisti laiką. O kokių įdomybių randate pakrantėse? Ko žmonės atsikrato? Dabar šiuo metu butelių jau nerasi. Taip. O daugiau tai... Ne, labiau žmonės pažengia dabar šiuo metu. Tikrai šiukšlių nėra daug. Vis mažėja. Vis mažėja, taip. Gerą tvarkymą sesijos po. Ačiū. Nuo 2014 metų akcinė bendrovė Achema tradiciškai prisideda prie pavasarį vykstančios visuotinės švaros akcijos. Pirmaisiais akcijos metais buvo surinkta net apie 7 tonos šiukšlių. Tačiau verta pasidžiaugti, kad šiukšlių kiekvienais metais vis mažiau. Aktyvistas Andrius Lobovas surado naują būdą, kaip paauklėti pareigūnus. Nuolat teisingumo ieškantis jonaviškis Andrius Lobovas tapo šiandien gyvuoju skelbimu. 12 valandą dienos Andrius Lobovas su plakatu rankose, kur užrašyta pietus nuo 12 iki 12.45, stoviniavo prie Jonavos rajono policijos komisariato pagrindinių durų. Anot jo, nėra jokios informacijos, kad pareigūnai tokiu laiku pietauja. Pirmiausia, tai galbūt įsidarbinau stendu, nes kadangi kitokio būdo nėra, nes aš taip suprantu, kad Lietuvos valstybė neturi lėšų Šarūnui Martinkėnui skirti pinigų, kad jisai būtent įvykdytų savo pažadą, kurį man davė prieš 2 savaites, kai aš jam skambinau ir perspėjau, kad sakau, policija turi pietų pertrauką, yra nuo 12 iki 12.45 minutės pietų pertrauką ir reiškia, jie pietauja, jisai bandė dėstyti visaip, kad jie nepietauja, kad jie dirba visą laiką nuo 8 iki 5 ir ta prasme, metos 45 minutės, jie eina tikrai į darbą ir jo dirba visą laiką yra. Tai vat, akivaizdus pavyzdys to dabartinis papilietis, kuris užėjo jau neberado darbe 12 valandą. Paskui ir aplamai, tai aš irgi ir pats atėjau, irgi po 12.10 irgi niekas niekur nedirbo, visi užsidarę buvo. Tai ir aš tik tai sakau, vieno viršininko prašiau, kad uždėtų bent jau tarp 8 ir 5 laiko tarpą, būtent pietų pertrauką, kad žmonės nesiklaidintų, ateitų, va mato, kad pietus ir viskas. Bet praėjo 2 savaitės, viršininkas visiškai jokių išvadų nedaro, jis gal piktybiškai mane ignoruoja, nes turbūt aš vienas toksai durnelis, kuris visą matau visus trūkumus, matau blogas video kameras, kurios kainavo didžiulius pinigus jų išlaikimas ir belekas, matau, kaip neišaiškinami yra nusikaltimai, matau, kaip pietų pertraukos vyksta, bet jų niekas apie tai niekas nieko nesako, nežinau. Tai vat ir dabar tiesiog ačiū Jums labai, kad Jūs sutikote parodyti šitą dalyką ir tikrai negražu, iš tikrųjų, būtent Šarūno atžvilgiu, tai jisai turėtų bent
bent jau kaip viršininkas daryti išvadas. Bet jeigu jis piktybiškai mane ir toliau ignoruos, aš rašysiu į departamentą, būtent akcentuodamas tai, kad jisai piktybiškai mane ignoruoja kaip pilietį. Tiesiog nežinau, jisai gyvena iš mokesčių mokėtojų kišenės ir privalo juos gerbtos mokesčių mokėtojus, o jeigu ne, tai reiškia, jisai visiškas cinikas yra. Kaip tik tuo metu per pietų pertrauką į komisariatą atvyko keli interesantai ir teigė, jog pietų pertrauka jiems patogus metas tvarkyti asmeninius reikalus, nes kitu metu jie dirba. Vienas vaikinas, kuriam nepavyko surasti jam reikiamo pareigūno, 12 valandą darbo vietoje pritarė Lobovui, jog žmonės turi būti teisingai informuojami, nes dabar gaištamas visų laikas. Kaip dabar atsitiko, jog jūsų nepriėmė į komisariatą jūsų rūpimais klausimais? Dėl to, jog akivaizdu, jog pietų pertrauka, o akivaizdu, jog pietų pertraukos nėra niekur pažymėta. Aš atėjau man tinkančiu laiku, o pietų pertraukos niekur nėra pažymėta. Kaip aš šitą klausimą nesuprantu, kaip jį galima apsvarstyti. Tai kaip suprantu, dirbantis asmuosi irgi taip. Tuo pačiu metu pietauji, o taip. Čia niekas nepraneša. Taip, nėra pranešta apie pietų pertrauką, o parašyta, kad dirba visą laiką, nuo ryto iki vakaro. Jonavos rajono policijos komisariato viršininkas Šarūnas Martinkienas teigia, kad Andriaus Lobovo skleidžiama informacija nėra tiksli. Mes dirbam iš tikrųjų 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Yra operatyviniai darbuotojai, kurie reaguoja visus įvykius pranešimus. Dienos metu nuo 8 valandos ryto iki 22 valandos vakaro pastoviai būna veiklos grupės, 2-3 ekipažai, kurie vėlgi taip pat važiuoja ir sprendžia visus susijusius klausimus, be to dar 2 ekipažai patrulių. Taip kad visais nedėliotiniais klausimais priminėjama visą laiką ir ištisai. O dėl to atveju, tai jeigu pilietis randa laiko būtent tik tai tuo metu atnešti pareiškimą, kuris yra elektroninio formato ir nurodo savo elektroninį adresą, tai jis lygiai taip pat gali pateikti neišeidamas iš namų per e-policiją, reiškia, arba elektroniniu paštu, mes visus priimam, registruojam ir nagrinėjam. Tai čia nebuvo nedėliotino atveju, aš manau, kad na, tai yra tiesiog kažkokia principinė pozicija ir vat, ieškoti problemų ten, kurių nėra. Ar daug Jonavoje tokių vat, principingų žmonių, kurie dažnai vat tokiais klausimais įdomiais kreipiasi į jūs. Ar čia vienintelis pas mus toks Andrius Lobovas? Ne vienintelis, bet nedaug. Nedaug, tai vienetai. Viešosios tvarkos skyrius informuoja, kad vairuotojai privalo nurodyti automobilio pastatymo laiką. Antraip jie bus baudžiami piniginėmis baudomis. Yra kelio ženklai, kuriais žmonės nesivadovauja. Gal dėl to, kad nežino, kaip tai padaryti. Dažnas vairuotojas pamiršta atkreipti dėmesį į stovėjimo ženklą, kuriame pavaizduotas laikrodžio simbolis. Toks ženklas reiškia ribotą automobilio stovėjimo trukmę. Jonavos mieste yra įrengti 4 kelio ženklai, kelių eismo taisyklėse žymimi 529 numeriu – stovėjimo ribotą laiką vieta. Didžiausia gyventojų pasipiktinimą kelia prie vaikų lopšelio darželio Pakalnutė, bei prie miesto turgaus įrengtų kelio ženklų nesilaikomas ir nurodyto laiko nepaisimas. Tėvai skundžiasi, jog atvežę vaikus į darželį neturi kur sustoti, kad palydėtų vaikus iki ugdymo įstaigos. O pirkėjai norintis apsipirkti turguje neturi galimybės sustoti turgaus gatvėje, nes sustatyti prekybininkų automobiliai. Atkreipiamas dėmesys, kad vairuotojai atvykę į minėtų ženklų pažymėtą vietą privalo nurodyti laiką ir padėti nuorodą už priekinio transporto priemonės stiklo taip, kad ji būtų matoma kitiems asmenims. Automobilis čia negali stovėti ilgiau nei nurodo kelio ženklas. Jonavos rajono savivaldybės administracijos viešosios tvarkos skyriaus darbuotojai atsižvelgdami į nuolatinius gyventojų nusiskundimus, artimiausiu metu pradės kontroliuoti, kaip vairuotojai laikosi šio kelio ženklo. Vairuotojams, kurie nesilaikys minėto nurodymo, bus skirta bauda nuo 30 iki 90 eurų už kelio ženklo reikalavimo pažeidimą. Įsigyti specialų laikroduką nėra privaloma. Vairuotojai neturintis laikrodukų informaciją apie savo transporto priemonės atvykimo laiką gali užrašyti ir ant paprasto lapo bei padėti jį matomoje vietoje, pavyzdžiui, iš priekinio automobilio stiklo. Pagrindinė tokio kelio ženklo paskirtis yra ta, kad automobilio vairuotojas atvažiavęs į reikiamą vietą sutvarkytų numatytus reikalus ir išvažiuotų, o nelaikytų savo transporto priemonę toje pat vietoje visą dieną. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu orų tikėtis penktadienį. Penktadienio naktis bus giedra, kai kur su neilgai trunkančiu rūku ir vėsi.
Oro temperatūra tieks tik 1-4 laipsnius šilumos. Žemės paviršyje vietomis subaluos šalnos. Tačiau dieną vidutinio stiprumo pietvakarių vėjas jau atplūkdys jaukę šilumą. Temperatūra daug kur kils iki 16-21 laipsnio. Bus mažai debesuota. Tik vakarinį šalies pakraštį dengs tankesni debesis. Temperatūra pajūryje apie 10-12 laipsnių. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Kviečiu susitikti su mumis rytoj įprastu metu. Visa geriausia.